Tęsiame laidą Nauja diena, joje apžvelgiame karą Ukrainoje ir kalbame su apžvalgininku Mariumi Laurinavičiumi. Pone Laurinavičiu, sveiki gyvi. Labai diena. Susimokim vakar dienos įvykius. Vakar vyko tai, ką galima gal vadinti derybom, gal ne visai ten derybos, įvyko ir Makrono bei Putino skambutis. Kokia šių įvykių reikšmė? Tiesą sakant, praktinės reikšmės turbūt jokios. Reiktų turbūt taip ir suformuluoti, bet na, tai yra procesas. Iš tiesų, Ukrainai reikia nuolat testuoti, kiek yra pasiryžęs Kremlius nutraukti šitą karą. Na, tie vakaruose, kurie dar turi kažkokių iliuzijų ir net tie, kurie neturi tų iliuzijų, bando irgi iš savo pusės tą karą nutraukti ir tie bandymai neturi niekuomet baigtis, tai čia viskas, dėl to yra viskas aišku, bet jeigu kalbėti apie tai, ar realu buvo tikėtis kažko iš tų tiek tų derybų, tiek ir na, to Putino pokalbio su Makronu, tai na, iš anksto aš galėjau pasakyti tą patį, kad tikėtis nėra ko ir dabar situacija tokia, kai šitas režimas jis pradeda suprast, kur jisai įsivėlė, tai tie ženklai, kad jie pradeda suprasti, iš tiesų yra, bet kad jisai galėtų sustoti, ir tą aš kalbėjau nuo pat pradžių, sustabdyti sankcijomis dėja šito režimo neįmanoma, apie diplomatiją aš jau nekalbu, ir kuo labiau jis įspraustas į kampą, tuo tik tai tas, na, dėja karinis kelias, dėja Ukrainos žmonių kraujo sąskaita kelias yra realus. Tai dabar visas dėmesys į tai, kaip ukrainiečiams sekasi gintis, į tai, kaip ukrainiečius pasiekė tie ginklai, apie kuriuos mes jau girdėjom, kad vakarai juos siunčia. Ir na, kol kas dėja yra situacija tokia, kai karo sustabdyti niekas negali, reikia tikėtis, kad ukrainiečiai sėkmingai apsigintų. Charkovo bombardavimas, Zelenskis pavadino tai karo nusikaltimu. Apie šitą įvykį ką manot ir kokia jo reikšmė? Tai yra naujas etapas šitam kare, kuris yra labai pavojingas, bet jo irgi galima buvo tikėtis. Rusai supratė, kad jų pradinis planas nepavyko. Jie bandys dabar na, tą visiško naikinimo taktiką, kuri yra, aišku, pirmiausia, bauginimas, bet ir na, tiesiog to pasipriešinimo naikinimas, vėlgi kariniai ekspertai, aš net nepretenduoju karinius ekspertus, bet kariniai ekspertai labai aiškiai sako, kad na, užimti miestus be tokio totalaus bombardavimo iš vis yra neįmanoma. Tai dėja, mes turim pasiruošti ir tiems vaidams, taip, tai yra karo nusikaltimai ir tą reikia fiksuoti. Vėlgi, labai gerai, tas didysis septynetas, tai yra didžiosios pasaulio valstybės, galingiausios pasaulio valstybės, aiškiai suformulavo, kad na, Rusijai teks už tai atsakyti vienai par kitaip. Ir dabar, vėlgi, dar kartą pasikartosiu, dabar viskas sprendžiasi karo laukia. Rusijoje dar viešojo erdvėje vyksta ganėtinai įdomus dalykai, ganėtinai didelis savaime suprantama to atotrukis nuo to, kas vyksta vakaruose. Vakar pakartota tai buvo mintis, aišku, senesnė Putino mintis, bet Dmitrijus Kiseliovo rusų propagandos ruporo nuskambėjo tokie žodžiai, kad ką mums pasaulis, jei jame nėra Rusijos. Kaip jūs pakomentuotumėt? Na, tai čia režimas, tiesą sakant, tiek drąsina save, tiek bando sutelkti tą visuomenę karui, kur, na, kaip čia pasakyti, iš tiesų ta didžioji visuomenės dalis Rusijoje yra tiek zombizuota, kad jie gyvena visiškai toj kitoj paraleliai, bet ateinant žinioms, kiek tas karas jau kainuoja paprastam žmogui ir kiek jisai dar gali kainuoti. Aišku, tos žinios skverbėsi pakankamai sunkiai, tą irgi reikia suprasti, bet ateinant toms žinioms, jiems dar labiau reikia sutelkti Rusijos tą visuomenę tam karui ir tam jie naudoja pačius įvairiausius
tos dezinformacijos būdus. Vienas iš būdų yra, na, tas vadinamasis, mes galim pakartoti ir to antrojo pasaulinio karo toks naratyvas, jis labai naudojamas, kad, nu, na, iš esmės prasideda jau, ne, gal ne visai tiesiogiai, bet prasideda jau tas naratyvas už mūsų Maskvą, mes turim gintis, čia visas pasaulis prieš mus puola. Bet tas naratyvas, kad kam mums pasaulis, jeigu jame nėra Rusijos, tai irgi yra iš tos pačios serijos, iš tos pačios dezinformacijos dalies. Jis galbūt šiek tiek pervertinamas pas mus, įsivaizduojant, kad šitas režimas yra pasiryžęs nusižudyti. Aš tuo nelabai tikiu. Aš manau, kad jie... Taip, aš nuo pat pradžių, dar neprasidėjus, dar bomboms nepradėjus krist, aš pasakiau, kad tai yra šito režimo pabaigos pradžia, bet tai yra klaidų pasekmė, kurių klaidų jų daugės, ir tai jau tampa spiralė, kuri yra nebevaldoma, ir tas režimo galas tikrai artėja, bet jeigu mes kalbam apie tą tokį, na, visišką susideginimą, kas būtų branduolinio ginklo panaudojimas, na, reiktų suprast, kad šitas režimas yra pirmiausia, ne ideologinis, ką galima būtų, na, tokiam priskirti, jeigu išprotėja tikrai tie režimo žmonės, tai iš ideologinių paskatų gal tas nusižudimas viešas gal ir gali būti, bet tai yra nusikaltėliai. Tai yra, na, o nusikaltėlių psichologija yra tokia dvejopa. Jie drąsūs tol, kol jie žino, kad jie gali kažką tai, na, kitus išgąsdinti, bet kai jie supranta, kad čia pat gali patys būti nušluoti nuo žemės paviršiaus, šiek tiek kitaip jų mąstymas veikia. Rusijos visuomenė, na, šiek tiek protestų mes matom, ten berods apie 5000 žmonių buvo suimti, bet tai nebuvo masiniai protestai. Jokių būdų, kiek dar gali kentėti Rusijos visuomenė, nes, na, ta situacija atrodo ganėtinai graudžiai iš to, ką mes matom. Pinigų nėra, bandoma jau įsigyti kažką, ką dar tik tai įmanoma, kažkaip išsaugoti savo santaupas, kažkokias turimas atsargas, bet vilties, kad bus geriau, irgi nėra. Kiek dar tems rusų visuomenė? Vėlgi neturėkim iliuzijų. Tie režimai, ir čia yra ne vienas pavyzdys, labai aiškus, kad vien tik tai sankcijomis arba tuo, na, ekonominė netgi blokada, na, vėlgi pasižiūrėkime kokį Iraną. Tai tos jau griežtosios sankcijos, dabar aišku, Rusija, ko gero, jau sulauks sankcijų net ir daugiau net negu Irano. Tai, bet ir griežtosios sankcijos Iranui labai aiškiai parodė, kad, na, 10 metų mažiausiai ir Irane kažko režimo pasikeitimo nei nėra ir negalima tikėti. Tai vien ekonominė blokada ir vien tik tai tuo spaudimu, kurį iš tikro pajus kiekvienas dabar Rusijos žmogus, tikėtis to režimo nuvertimo, ar kad staiga išeis visi žmonės į gatves. Ir net jeigu išeit tie žmonės į gatves, vėlgi turime pavyzdį visai neseną pono Lukašenkos, kai labai aiškiai buvo parodyta ir Putinas tą pamoką tikrai gerai išmoka, kad kol tu kontroliuoji jėgos struktūras ir armija, tau nebaisus net dešimtadalio šalies žmonių išėjimas į gatves. Baltarusijoje tai iš tikrųjų buvo dešimtadalis šalies žmonių, kurie buvo gatvėse tos revoliucijos metu. Bet, kaip matom, tai nebuvo režimo griūties priežastis. Tai, bet kalbant plačiau, tai yra daugelis faktorių, tai yra pralaimėjimai, o jų tik daugės Ukrainoje. Vėlgi nereikia tikėtis, kad tai įvyks labai greitai, bet iš esmės Ukrainoje, na, Rusija eina pralaimėjimo keliu irgi. Tada visos tos ekonominės sankcijos ir ekonominis spaudimas, blokada ir visa kita. Tada tolesni skilimai režimo viduje, jie anksčiau ar vėliau jie atves prie šito režimo susinaikinimo, tuo labiau, kad jis į kampą spraudžiamas režimas. Dar kartą pabrėžiu, dėje jisai gali dar labai daug kraujo pralieti ir kol kas yra pakankamai stiprus, bet į kampą spraudžiamas režimas toliau darys klaidas, kurios prives prie to režimo žlugimo.
Pakalbėkime dar apie kibernetinės atakas. Mes jų daug matėm šito karo metu, bet dažniausiai jos buvo nukreiptos prieš Rusiją, prieš Baltarusiją netgi. Kodėl iš Kremliaus režimo pusės mes kažkokios sėkmės arba gal net gausių bandymų vykdyti kibernetinės atakas nematom? Na, vėlgi čia reiktų matyti galvoti apie strateginės jų dalykus. Tai nereiškia, kad jeigu mes iki šiol jų nepamatėm per 5 karo dienas, tai ir nepamatysim toliau. Jie vėlgi visai įmanoma, kad jie turi tam tikrą strategiją ir toms kibernetinių atakų panaudojimui. Antras dalykas, kad visas pasaulis turbūt dabar tik tai tam ir ruošiasi. Tai, kaip čia pasakyti, vėlgi tai yra ne branduolinio ginklo panaudojimas, kur iš tikrųjų tas režimas nėra pasirengęs nusižudyti, bet jeigu tai, sakykime, būtų kažkokie kibernetinio ginklo panaudojimas prieš vakarus, tai jie puikiai žino, kad jie gali gauti atgal dar gerokai didesnius smūgius. Tai yra vėlgi. Mūsų kaip vakarų silpnybė visą laiką buvo noro priešintis toka arba pasiryžimo priešintis toka visom prasmėm, pradedant ekonomiką, kariniais dalykais, kibernetiniais pajėgumais, na bet kuo. Rusija yra gerokai silpnesniojo vaidmenyje ir jų bet koks dabartinis, jau kai iš tikro pasaulis, na, iš tiesų pasikeitė, reiktų turbūt taip konstatuoti, pasaulis pasikeitė, tai bet koks jų veiksmas turės atoveiksmį. Taip, jie tikrai dar daug visko gali bandyti, bet, aš dar kartą kartuoju, jie yra gerokai silpnesnio padėtyje. Naftos rezervų naudojimo pristabdymas, na, tiksliau, pardavimo vakarams pristabdymas naftos, jos produktų ar gali būti naudojamas kaip ginklas Kremliaus režimo? Na, tai vėlgi čia pirmiausia turbūt reiktų suprasti, kad pirmoji žinia ir labai gerai, kad ta žinia atėjo, tai aišku yra labai menkas poveikis kol kas, nes Kanada iš tiesų pirko nedaug tos naftos, labai nedaug iš Rusijos, bet tas simbolinis veiksmas iš vakarų, būtent iš vakarų, Kanada yra vakarų dalis, NATO dalis, jau atėjo, tai yra vakarai pirmieji nusprendė, kad pradės stabdyti tą naftos importą. Tai iš tiesų, kas dabar yra vakaruose ant stalo ir tikrai mes neturim jokio pagrindo galvoti, kad tai negali įvykti, tai yra kitas sankcijų etapas, tai yra viso to eksporto, kuris maitina Rusijos režimą, stabdymas, tai yra tiek energetika, tiek metalai, tiek ir visi kiti dalykai. Ir kuo ilgiau pasaulis stebės tuos vaizdus, kokius stebi dabar iš Ukrainos su tais masiniais bombardavimais, tuo greičiau tas sprendimas bus priimtas. Tai mes čia turėtumėm turbūt žiūrėti iš tos perspektyvos, kad ne Rusija kažką tenais gali vakarams, kad ir kaip skausminga vakarams tai būtų, ne Rusija gali užsukti kažkokius kranelius, o vakarai gali atsisakyti to importo, kuris ir maitina tą režimą, ne tik maitina, bet ir leidžia jam toliau kariauti, nes neturėdamas už ką sumokėti už tuos tankus, tiesą sakant, tai tas režimas ilgai kariauti negalės. Paskutinis dalykas dar labai trumpai. Kinija skelbiama, kad evakuoja savo piliečius iš Ukrainos šią akimirką. Kaip manot, Kinija žiūri šitą situaciją? Kinija žiūri dvejopai, ji iš tiesų labai džiaugiasi tuo, ką daro Rusija dėl dviejų priežasčių. Pirmas dalykas, Rusija Kinija yra įrankis kovoje prieš vakarus, tai jie taip tai ir vertina. Visas tas karas, aišku, jiems yra naudingas ta prasme, kad tai yra, vėlgi patigi Rusija neslėpia, kad Ukraina tai yra tik tai toks taikinys pasirinktas tarpinis, o pats tas iš tiesų tikrasis taikinys yra vakarai, NATO ir panašiai, tai ta prasme Kinija džiaugiasi. Antras dalykas, jie tikrai džiaugiasi ir Rusijos silpnėjai. Tai yra, iš vienos pusės Rusija yra įrankis,
Kinijai iš kitos pusės jie turi savo planų dėl Rusijos, kurie na, toli gražu nėra labai draugiški. Tai iš tos pusės Kinija džiaugiasi ir netgi parems kai kuriais atvejais. Bet mes turim suprasti, kad Kinija nerems Rusijos ten, kur, na, vaizdžiai tariant, kur jai kainuotų. Jeigu ta parama jai pačiai gali atsiliepti, na, turėti tam tikrą labai konkrečią kainą, tais atvejais Kinija Rusijos nerems. Kągi, ačiū labai už pokalbį, laidą Nauja diena ir karo Ukrainoje apžvalgą tęsime visiškai netrukus. Kalbėsimės su Ukrainoje vis dar esančiu politologu Alvydu Medalinsku. Likite įsijungę.